Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki visi. Hey, sveiki sugrįžę ir pradėsim nuo pirmos žinios, kuri yra labai gera. Man pagaliau pavyko įkalbėti Audrių, kad nuo sekančio savaitgalio mes laidas rašinėjom šeštadienį vakarą. Na, sakykim taip, aš jam pažadėjau pabandyti. ir kad jūs su visa iš pagarbos jums, kad jūs galėtumėt atsidaryti sekmadienį ryte neskubėdami, ryte ir per pietus pabėgę nuo žmonos ir vaikų atsidaryti laptopą ar mobilų prietaisą ir pažiūrėti pagaliau ne naktį, o dieną. Nu gerai, bandysim, bandysim. Tai sveikas sugrįžęs iš šeimos gynimo maršo. Tai tu iš jo grįžai ten, lakstėjai Šurajevo apsirengęs. jo, jo. Žinėlgi. Aš buvau apsirengęs ne katrai elitim. Nu tai Šurajevas toks Šurajevas mergina buvo apsirengęs, labai šiaip gerai atrodė. Nu tai kad jisai toks ir yra, žinai. Jis gražus žmogus. Nepaprastai. Ne, jis tikrai... Ypač kai prisigeria, supranti, ir savo draugą Bedumpliauskos kalbą. Šito nežinau. Šitokio nemačiau jo. Nėra ten pasibuvę tokių atvejų. Didysis, taip sakant, mūsų... Gerai tiek to, palikim į ramybę, žinai. Aš, kai ir šiandien, gal šiandien mažiau, bet ypatingai vakar, kai skaičiau visas reakcijas tą šeimo maršą, ypatingai tų, kuriem tas maršas, kad prieš tai čia dar pusė velnio būtų. Tai tie, kuriem tas maršas sukėlė tiesiog traukulius nevaldomus. Tai aš pagalvojau, kad žinai, tas Vilniaus burbulas, jisai vis tik tai, ne tik kad prašosi prakso antrojo, jisai tiesiog nusipelnė tų prakso antrojo sugrįžtant. Vien tam supranti, kad juos vėl antrą kartą pamerktų į tą pačią balą, kurioje jau buvo ir kurioje buvo nieko neišmokė ir nepasimokė. Žiūrėk, nu, aš jau tyriu apie tai, kad jie visi buvo save mirtinai įsigazdinę, kad čia bus košmaras kažkoks. Visiškai nemastydami, kad jeigu važiuoja šeimos, tai šeimos važiavo, tai iš anksto buvo žinoma, kad važiuoja šeimos. Tai yra tėvai, vaikai, daug kur pasirodo ir seneliai važiavo. Tai manyt, kad tokie žmonės atvažiavę gali kelti kažkokias riaušės, daužyti langus Seimui, ar muštynės kelti, nu, čia iš vis yra, reikia būti visiškų buduliu, kad taip galvoti, bet tokių buvo pilna. Kai ten eini, žinai, žiūri, nu, tai ką ten, žinai, nieks langų nepadaužyti. Žinai, ką ten visokius naunėjimus, nu, paimkim Andrių Kubilių. Tu matė, ką jisai parašė? Na čia. Nu, tai palauk, tai čia yra... Atsiprašau, sveiko proto žmogaus ir konservatoriaus. Žmogus pajokavo. Nu, turiu minį, kad pavojinga taip jokauti, nes gausim antrą paksą. Aš suprantu tą ir sutinku. Nu, supranti, Algi, tai pirmiausia, nu, jisai savo įrašą padarė jau po renginio. Tai buvo visiškai akivaizdu, kad jokios ten neapykantos maršo nebuvo. Tu galiai, nereikėjo žiūrėti visos ten tos transliacijos, gabaliukais pažiūrėk matės, kad žmonės pozityviai nusiteikė visi buvo. Taip, ten nuo scenos buvo vienas kitas durnius, kuris ten kažką tai išnekėjo, bet čia va tas klasikinis dalykas, kuris būna šitais stichiškais iš apačios kylančiais judėjimais, arba grassroots, kaip amerikiečiai juos vadina, kad tie žmonės, kurie būna susirinkę renginį ir tie žmonės, kurie šneka nuo scenos, tai būna pakankamai skirtingi dalykai. Nes vėlgi, kaip visi prieš maršą badė pirštais, oi tenai Tomkus, oi tenai Furmanavičius, oi tenai Butkevičius, oi tenai dar kažkas tai tokie. Lėkštutis. Lėkštutis. Ne vieno nebuvo. Kas jis nebuvo? Andrius Vienas buvo užlipęs ant scenos. Senoj ne. Nu tai va, apie ką ir kalba. Ir net šitas ir Krivickas, kuris šiaip jau, na, su savo septynių vaikų, su septynių žmonių šeima jau yra klasikinis šeimų maršų dalyvis, ir kuris politikas tenai N plus bandantis, ir to nebuvo ant scenos. Tai yra, visa tai buvo, iš esmės, žinai, net ne dūmų uždangą padaryto, tai buvo tiesiog prisiplakėliai. Nes maršo realiai organizavo tas vat, žmogus su marijampolietišku akcentu, kurio aš pavardės dėja neprisimenu. Kažkaip iš gerai dėsmenu. Nu tai va, suprantate, tai yra visiškas naunėjimas. Ir dar ten keletas. Nu, taip, Orlauskas matėsi dirbo prie to maršo. Bent jau ten kažkiek tai piarino. O visi kiti tie, kuriuos žiniasklaida pateikinėjo kaip baisų baubą, kad čia va šitie organizuoja, tai buvo grinai prisiplakėliai. Ne, rusai turi tokį pasakymą, neprisiuk prie moteriško organo rankovės. Aš nenoriu, kadangi mes per Delfį einam, aš nenoriu sakyti originaliai. Okay. Ačiū to. Bet tai buvo, tokie ir buvo, žinai, tokie ir liko. Arba vėlgi, žinai,
Praktiškai per visas naujienas prasisuko vaizdelis, kaip tenai šeimų maršė vienas veikėjas praeina su rusiška vėliava. Mhm. Ir rodė ir iš vienos pusės, ir iš kitos pusės, ir iš trečios pusės. Tai tik dvi nuotraukos Delfija buvo. Štai per visas televizijas parodė jį. Taip, televiziją turi, žiūrėjai televiziją? Ką, aš pasižiūrėjau, ką žmonės įdėjo iš traukėlės į Facebooką. Tai prie ko čia televizija? Taip, jie iš televizijos reportažų įdėjo į Facebooką. Supratau. Negi tu galvoji, kad aš galiu televizorių nusipirktum, tai irgi žinai. Aš jau greičiau supranti, nusipirksiu altorėlį, supranti, namuose įsirengsiu. Okay. Ir, o jau kiek reakcijos Facebook'e, ta nuotraukas tuo vienu vieninteliu, kaip aš supratau, Paleckio kažkokiu tai draugeliu, jas ir Paleckis buvo atėjęs. Ir kaip keli liudininkai vietiniai pasakė, tai būtent jisai su tuo vyrus rusišką vėliavą ten kartu stovėjo, paskui tas vyras ir perėjo skrasai aikštę. Paskui prie jo priejo ir ten keli ten tie nu, iš susirinkusių ir priejo ir policininkai pasakė, žinai, tu čia gal neprovokuok, nu ir tu ir pasibaigė viskas. Tačiau visur, visi heiteriai, tada lygiai, čia rusai suorganizavo. Tu tikrai žinai, kad priejo kažkas iš žmonių? Nuotrauka yra. Iš žmonių? Taip. Akivaizdį, algi, vat. Tai gerai, kad mes dedam. Jo, dedam to, vat, ir sraus, kad šitą nuotrauką pasidalino šitą žemytę Bilienį, kuri pati heiterį to maršo. Mhm. Taip, kad jau čia, žinai, nepasakysi, kad... Tai tikrai buvo iš žmonių, ne policininkai, žmonės priejo. Nu, tai matosi, nuotraukas. Jis paprašė, nu gerai, aš matau žmogų priejus ir šnekantį su... Nu, jo, kuris jam sako, žinai, kad... Ką tu žinai, kas jam sako? Todėl, kad buvo ten kiti žmonės, kurie matė tą sceną. Mane?